aišku, už kovą reikia padėkoti vyrams savo, negaliu nepadėkoti ir netiduoti jam pagarbos, nes... Bet, žinot, taško nėra, kaip sakant, kas, kad aštuoniesi žaidėm, kas, kad čia septyniesi, bei galima sakyti, čia Ernestas. Šiaip Ernestas šiandien puikiai ėjo, reikia jį pagirti irgi vaikį, tikrai. Šiandien buvo vėlgi jo rungtynės, kuriomis jis mums padėjo. Tai visi galima sakyti, ir aštuoniesi žaidėm. Tai va, tai, bet, nu, taško nėra. Reikia tą sakyti, o vienas net kovotas kamuolys po pramesto, ten kažkur Rokas traukiasi, bėga atgal kažko ten, ar ant greito, ar kas, aš nežinau, aišku, taip gavosi, čia nekaltinimai, bet tiesiog pasiimk tą kamuoliuką, atšoko kažkaip nepatogiai, vėlgi labai stipriai atgal ir, nu, ir gavosi tas darulė ant kairės nuėjo irgi, nu, dvi tokios klaidelės, sakykime, ir va, vieną momentą nepasinaudojom, kur galėjom. Antras momentas, aišku, Patrikas neįmėtė savo vidutinio metimo. Apskritai buvo klausimas štabe, mes kėlėm šiandien, koks jis, kaip atrodys po dviejų savaičių pertraukos, ant kiek išsimušęs, tai aš manyčiau, kad nu, šiandien jis nebuvo savo geriausios formos, tikrai nebuvo tas tikras generolas, jisai ten kai kur užlaikydavo kamulį, kai kur nenumesdavo, bet vienai per kitaip su juo visai kitą žaidimą. Mes gal geriau galim prarasti vienos pozicijos, kitos pozicijos, bet neturėti jo įžaidėjo galų galę neturėti. Nors Žėjus šiandien gerai sužaidė, galima vadinti, jisai yra antras mūsų žaidėjas, bet tai vis dėlto sakyčiau, ne tas yra jisai žaidėjas, ne toks žaidėjas, kokio reikia ir kokio aš noriu, o Patrikas būtent toks, bet sakau, nu gaila, antrą situaciją jisai nepataikė. Gal ten galėjo numesti, dabar galima sakyti, gal kaip Michaelas Jordanas laimėjo čempionų žiedus pats įmezamas, gal ar šiaip rungtynių daug vieną, du, tris kartus, ne, bet buvo vienas momentas, kai Steve'ui Kerui jisai numetė tą pasiuką ir jisai įmetė vidutinį, mačiau liktai gal Lekas ten toks buvo biškai dar apylaisvis, kur galima liktai buvo duoti jam perdavimą, bet čia vėlgi, čia dabar... Čia tikrai nepriekaištas ir jo tai yra metimai, kur jisai, sakykime, na, žudo tokiais metimais. Nu, kaip sakau, vakar atskrido tiesiai iš lėktuvo į rungtynės, manau, dar jisai labai gerai sužaidė, palyginus. Jis paskui susidarė įspūdis, kad šiek tiek šlupčiadama žaidė, ar traumelė ten... Čiūrną patempė. Nežinau, kaip čia toliau atrodysim, labai, labai skaudu, bet taip yra. Jisai čiūrną patempė, nes ant jo užkrito tenai. Gal nebuvo netyčia, aišku, netyčinis epizodas, tai va, tai aš jau galvojau, jį reiks keisti, bet jis kažkaip tai išjudėjo, tai baisu, kaip jis ten rytoj atrodys. Visada. Ko jie šaldoma nebuvo, kad žaistų vėl? Ne, tai dabar nebuvo tikslo šaldyti, nes ant rytojaus visada matai traumos sudėtingumą. Tai neduok dieve, jis iškrystų, tai vėl liktumėm, aišku, galbūt Ignas su Vicka grįžta liktai jau. Tikimės, nes šiandien labai truko rotacijos, labai, nes tas nuovargis, tam pratesime jau ten, nu, tiesiog buvom jau. Su keturiom pražangom, Džėjus, Patrikas ir energijos po 36-7 minutės, nu, čia ne juokas. Žais su Žalgiriu tokiam intensyvume, tai vis dėlto už tai pagarba jiem žaidėjom. Bet nuo širdžiai, ar buvo tikėjimas prieš rungtynės, kai ir be Vaitkus, be... Gecevičiaus daug žaidėjo, kad lygiai žaisi su Žalgiriu. Mano tikslas buvo šiandien kovą duoti, kad išsilaikyti rungtynėse iki galo, ten, nu, gali turėti minus 5, minus 6, nu, minus 7, gal 8, bet vat, iki 10 taškų turėti, kad paskui galėtum kažkur tai smokti, daryti ir bandyti kabintis į pergalę. Tas ir įvyko. Mes turėjom 4 taškus, taip, kaip jau minėjau, skaudžios dvi situacijos, kamulio neatkovojimas, na, nepataikymas, tai dvi progas turėjom laimėti, nepasinaudojom. Bet vis tiek man grįžo tas vaizdas, kad mes esam komanda, kuri kažką tai galim, net ir nedideliai rotacijoje, bet mes galim kažką tai veikti šitoje lygoje. Bet vėlgi, kai susirinksim visi, kada būsim visi, tada mes galėsim būti galingi. Šiai dienai tikrai, nu, nėra taip mums paprasta. Atrodo, Peinas ne pačios tikrai geriausios sportinės formos kol kas. Jo, jam reikia laiko, jam reikia darbo, jam reikia supratimo, jam dar reikia, jis atrodo, jis dar šneka, daug komunikuoja, treneri gal čia taip ar anaip ar trečiaip, nu ne, vyriuk reikės daryti va taip ir ne kitaip.
dabar turim labai geros medžiagos, ten po pirmų rungtynių, nu, jis ten iš lėktuvo tiesiai į rungtynės, kai buvo, tai ten sunku buvo jam ten kažką ten drošti tą galvą jo. O dabar taip, dabar jau dėliosim jo to šachmatėlius galvytėj taip, kaip turi atrodyti, nes čia, nu, kaip ir neblogai, kaip sakau, NBA, RKL. NBA, RKL buvo maždaug taip. Pasibuvo tokiam lygmenį. Tai sprendimų prasme, bet čia jis nepiktybiškai tiesiog, jam taip atrodo kol kas, jis, nu, sakau, mes 5-5 nesportavom, nesitreniruojom jau 2 mėnesius, nes tai labai sunku kažką išlaužti. Listen, I expect tough game, you know, after this break, and we know that Juventus is good team. And I'm not surprised how the games go, you know. We have, let's say, 2 times chance to break them. We didn't, you know. I mean, first half was actually good. We just couldn't make open baskets, you know. Often we had a lot of open shots. Second half, we didn't share the ball so good. We make some not too smart decisions in offense. We are too conservative and too naive. But we keep the defense, you know. I mean, in the end of the day, we keep the defense, and we won because of defense. I believe that they really fight for every basket, you know. For sure, we can do some things better. We was not strong enough, physically enough, of some contacts, you know. But you know, generally, we can also lose. I mean, it was overtime, you know, but we win and we move forward. Taigi, klausimas buvo, na, įspūdis apie rungtynes. Treneris paminėjo, kad jis ir tikėjosi sunkių rungtynių. Tai iš esmės, ko tikėjosi, tą ir matė aikštelėje. Taip pat treneris paminėjo, kad turėjo porą progų nulaužti rungtynes, paninkim taip. Tačiau to Žalgirio komanda nepadarė ir galiausiai treneris džiaugiasi gynyba ir įvardėjo tai kaip priežastį šios pergalės. Why Zoran Dragic didn't play today? Yeah, Zoran was not in the rotation. He's actually he's not, let's say, I mean, it's nothing special, you know. It's not. We have now 14 players, you know, and we decide to come with this 12 players. We didn't, like you see, we didn't make any. We didn't underestimate this game. We play, you know, with the best players, who was in the good rhythm today. See some players play 30 minutes and congratulations to Juventus coach and in the end we were more lucky. Taigi, klausimas buvo apie Zoraną Dragičių, kuris šį vakarą nerungtyniavo ir trenerio atsakymas buvo paprastas, tai rotacija nieko ypatingo neįvyko, tiesiog Žalgiris šiuo metu turi 14 žaidėjų ir šiose rungtynėse žaidė geriausiai. Lukas Lekavičius got the 4th foul at the middle of the 3rd quarter, and it seems that Juventus came back from that time, and then Lukas back, especially at the overtime, Žalgiris offense was pushed forward. So how much biggest impact of Lukas Lekavičius in Žalgiris offense this season, especially at clutch time? You know, if you win, you remember we lost against Monaco, you know, they attacked me, why? I didn't put, you know, Kalnas, why Lukas play. It's, you know, it's yeah. one day it's one. It's all the players, they want the best, you know. Also, Lukas was not in good rhythm today before the last part, let's say, you know. And we also used Jani a lot on point guard, you know, because we have now 3 players who can, let's say, lead our team. But to go back to your question, for sure is important. Every player is important, you know. For sure, we always expect from Luki a lot, you know.
but he's not robot, he's not machine. Also, you know, he's not very physically very tall. You know, we have strong opponent against him. The teams prepare against him, and it's not easy for him to be good every game. Klausimas buvo apie Luką Lekavičių ir jo indėlį į Kauno Žalgirio komandos puolimą. Ką treneris sakė, kad žinoma, Lukas yra svarbus puolimo žaidėjas, kaip ir kiti žaidėjai, tačiau jis nėra robotas, taip pat susiduria su stipriais oponentais, išnaudoja daug jėgų, bet na, paminėjo, kad taip, Lukas Lekavičius yra svarbus puolimo žaidėjas komandai. Coach, but maybe he is a robot or machine, because that was the fourth or maybe fifth time this season that Lukas Lekavičius takes a ball and at the most important seconds plays like that. Yeah, I agree. He have a lot of games this year, also in LKL before I arrive. Also, if I and he has a character, you know. I mean, because I have feeling some players, you know. They don't really go 100% of this game, you know, or when they want, you know, during the game it's too late. But Luki, he, you know, like I said, I like to say, you see the character of the players on this kind of games, you know. Klausimas buvo, gal vis dėlto Lukas yra robotas, kad ne pirmose rungtynėse jau imasi iniciatyvas ir praktiškai ištempė komandą ant savo pečių, į ką treneris atsakė, kad daug buvo rungtynių, kad daug tokių buvo rungtynių, kuriuose Lukas tikrai sužaidė labai gerai lemiamas minutes, išskyrė Luko charakterį, paminėjo taip pat, kad galbūt kai kurie žaidėjai nėra tinkamai nusiteikę, su Luko tokių problemų nėra, Lukas eina visada kautis ir dar kartelį išskyrė Luko charakterį. What do you think, could Patrick Miller play in EuroLeague? Listen, I know Patrick long time, you know, he was in Partizan. And for sure, when he was there, he had a very good season, you know. It's, we know also, maybe, you know, one of the his problem is shoot, you know. Also, I don't know if how much he worked on his shot. I watched him in the warm-up, you know, and spot up his score, you know, I mean, maybe he don't, you know, believe so much because he's really physically. Look, I don't know. I cannot answer you, you know, on this question. He for sure he have body, you know, athleticism. Now to tell you to answer you on this question, I need to coach him, you know, to see how he think, how he play defense, you know, how he react, how he read the game. A lot of. How, you know, and but yeah, I like him from long time. Klausimas Žalgirio treneriui buvo apie Utenos komandos gynėją Patriką Millerį ir konkrečiai ar galėtų šis žaidėjas žaisti Eurolygoje, ką treneris neturėjo konkretaus atsakymo, išskyrė žinomas stipriasias Patriko savybės, taip pat ir silpnasias, kalbėjo apie metimą ir kaip ir treneris sakė, kad iš anksčiau žinojau Patriką, yra jį treniravę, ta prasme, yra jį ilgiau stebėjęs, tačiau tačiau, kad atsakytų pilnai klausimą, ar jis gali rungtyniauti Eurolygoje, treneris turi pats jį patreniruoti. And the last question from me about Ty Webster. He didn't play a lot of minutes today again. What are the main things you're looking to his game, giving him more or less minutes? Because in Kazan he played more than average, today he just 7 minutes. Yeah, listen, also, I mean, good question, no doubt. Was not especially second half, you know, when he go in and out. Okay, one first time he make one mistake, but was the game go and it's not about him, you know. It's what kind of players we have on the court and what they have on the court, you know. And in this moment, we need something different, you know. I feel feeling that we go down, you know. Was not his mistake, you understand? But I need to react, and he was the victim of this reaction, you know. It's not easy for me. You ask about Zoran Dragic, you know. I have 9 guards, you know, and
just three can play, you know, on the court. I mean, it's cannot make everybody happy, you know. And always somebody will not play. They will ask me the question, why this player don't play, you know. But you know, I cannot. I'm not a magician to. Yeah. Some special mistakes of No. The last substitution was just tactically, you know, we with the coaches all together, we decided that we must put Ule back because he was good, you know. Tai klausimas buvo apie tą Websterį ir jo žaidimo minutes. Vienose rungtynėse žaidžia daugiau, kitose mažiau. Į ką treneris sakė, kad nežinau, nieko asmeniško, tai yra tiesiog reaguojama į įvykius aikštelėje. Reikia stebėti ir apie tai, kas yra Žalgirio sudėti ir kas yra varžovų sudėti. Ir iš esmės treneriai taikosi prie rungtynių eigos ir būtent dėl to svarbios mintis.